Aš manau, kad viena ir pagrindinė priežastis yra gynyba. Ir nežinau, ar nusiteikimo nebuvo, ar ko, bet išėjom, lygtais norėjom, lygtais daužėmės, bet to neužteko. Ir prasileidom labai labai daug taškų trečiam kėlinį, tai 33 taškus šiandien tiesiog nėra jokių komentarų apie tai. Tas trečias kėlinis, kaip ir pats sakėjai, 33 praleisti taškai, patys pelnė 19. Kas atsitiko išėjus iš ilgosios pertraukos iš rūbinės? Nu, kaip ir pirmam kėlinį bandėm šokti, bet net nežinau, gal per durnai šokom, gal an jų ten daug tritaškių polimę gavom, tai ant greito, ta prasme, jų greitas polimas mus baudė ir baudė, tai kai kur nesugebėdavom pakelti rankos, kai kur susikalbėt, visiškai kalbos nebuvo, tai kažkokia koncentracijos tokia, nežinau, jokių pasteisimų čia nėra, kad pas mus ten nėra žaidėjo ar kažko, čia tiesiog noras ir darbas ir viskas gynyboje yra. Žaidėt namie ir treneris spaudos konferencijoje minėjo, kad kartais užtenka akimirkas pagalvoti, kad esat geresni už varžovus ir tai gali duoti pralaimėjimą. Ar sutinki su šia trenerio fraze? Ne, nu, tai faktas, kad sutinku, nes mes galvojam, kad nu, geresni esam ir greičiausiai turim tai įrodyti tiesiog, kad esam geresni, bet šia visiškai to neparodėme ir jie Kėdainiai pelnyti laimėjo, nes taip jie užmėtė mus, bet čia nepasiteisimas vėlgi. Nežinau, ar verta ieškoti pozityvių kažkokių dalykų, bet ką galbūt galima pasimokyti iš tokio pirmo pralaimėjimo vietiniam frontui? Aš manau, kad gal nusiteikimo visų pirma, kad tikrai po sunkių rungtynių čempionų lygai reikia vertinti visus. Ir vėlgi pasikartosiu, esu gal čia sakęs dar prieš sezoninėse rungtynėse, kad trūko kalbos, tai tos kalbos mes turim ieškoti viens kito ir pasitikėti viens kitu, griūti dėl kamuolių, kūnų savo aukoti viens dėl kito ir viskas. Ir tai tiek.